Kiekvieną rugpjūtį virš mūsų galvų vyksta reginys, kurį žmonės stebi jau beveik 2000 metų. Tik ne visada suprato, kas tai iš tikrųjų yra. Viduramžiais Europoje šias krentančias žvaigždės ėmė vadinti Šventojo Lauryno ašaromis. Šventasis buvo nukankintas rugpjūčio 10 dieną ir krikščioniškoje Europoje šiam dangaus reiškiniui netrukus buvo suteikta nauja prasmė. Jis buvo susietas su kankinyste. Bet patys stebėjimai siekia dar senesnius laikus. Kiniškose šaltiniuose panašus meteorų srautas minimas jau 36 metais po Kristaus. Tačiau tik XIX amžiui astronomai suprato, kas iš tikrųjų sukelia šį reiškinį. 1866 metais italų astronomas Giovanni Schiaparelli pastebėjo kažką keisto. Meteorų trajektorijos sutapo su kometos, pavadintos Swift-Tuttle orbita. Tai pirmą kartą žmonija susiejo krintančias žvaigždes su kometomis. O štai kaip jos atsiranda. Kometa Swift-Tuttle skrieja aplink Saulę kartą per 133 metus ir kiekvieną kartą palieka paskui save dulkių bei akmenukų taką. Žemė kasmet kerta tą tako liniją. Ir smulkios dalelės, kai kurios vos smėlio grūdelio dydžio, nors tarp jų pasitaiko ir gerokai didesnių, atmosferoje sudega per akimirką. Būtent tai mes matome kaip šviesos juostą danguje. Radiantas tai yra taškas, iš kurio meteorai tarsi sklinda, yra Persėjo žvaigždyne, todėl ir pavadinimas Perseidai. 1991 ir 1992 metais Perseidai netikėtai pasiuto. Meteorų skaičius viršijo 400 per valandą. Tai buvo susijęta su Swift-Tuttle sugrįžimu prie Saulės. Įdomu tai, kad pati medžiaga sukėlusi tą pliūpsnį greičiausiai buvo išmesta dar prieš ankstesnį kometos priartėjimą 1862 metais, o dabar astronomai žvelgia į 2028-uosius. Manoma, kad tų metų rugpjūčio 11-osios naktį Žemė gali įskristi į ypač tankų dulkių ruožą, kurį kometa paliko dar 1479 metais. Jei prognozė pasitvirtins, tai gali būti tikra meteorų audra. Vieni skaičiavimai kalba apie kelius šimtus meteorų per valandą, kiti net apie 1000. Bet tai tik prognozė, iki jos dar 2 metai. 2026 Lietuvos dangaus stebėtojams bus vieni įdomiausių metų. Rugpjūčio 12 vakarą virš Lietuvos praeis dalinis Saulės užtemimas. Vilniuje maksimumas numatomas apie 9 val. Vakaro, kai bus uždengta apie 80% Saulės disko. Ta pačią savaitę prieš Saulėtekį danguje išsidėstys net 6 planetos, nuo Merkurijaus iki Neptūno, nors plika akimi ryškiausiai matysis tik Marsas ir Saturnas. Tikrasis rugpjūčio įvykis prasidės iškart po Saulėlydžio. Naktį iš rugpjūčio 12 į 13 Perseidai pasieks savo maksimumą ir sąlygos bus beveik idealios. Rugpjūčio 12 danguje bus jaunatis. Tai reiškia, kad mėnulio šviesa visiškai netrukdys matyti net silpniausių meteorų. Tokia proga nepasitaiko kiekvienais metais. Vienu metu susideda 6 planetų išsidėstymas, dalinis Saulės užtemimas ir Perseidų maksimumas su jaunatimi. Geriausia stebėti nuo vėlyvo vakaro, tačiau daugiausiai meteorų reikia tikėtis po vidurnakčio ir artėjant aušrai, kai radiantas kyla vis aukščiau virš horizonto. Skaičius 100 meteorų per valandą, kurį taip mėgsta minėti antraštės, yra teorinis. Jis skaičiuojamas tobulomis sąlygomis, be jokios šviesos taršos. Realybėje tamsiame lauko danguje tikėtis reikėtų kelių dešimčių per valandą ir to visiškai pakanka įspūdžiui. Didžiausių Perseidų priešai – debesis ir miesto šviesos. Vilniaus, Kauno ar Klaipėdos centre dangus tiesiog per šviesus, kad būtų matyti silpnesni meteorai. Todėl žmonės kiekvienais metais važiuoja į Molėtų kraštą ir į Labanoro girią. Šie regionai laikomi vienais geriausių astronomijos stebėjimo vietų Lietuvoje. Panašiai gerai tinka Aukštaitijos nacionalinis parkas su savo ežerų pakrantėmis, atokesni Dzūkijos kaimai ar Žemaitijos nacionalinio parko apylinkės. Technika čia nereikalinga, reikia tik pledo, šiltesnio drabužio, nes po vidurnakčio gali pasidaryti vėsu. Akims priprasti prie tamsos reikia bent 20-30 minučių, o telefono ekranas tą procesą sugadina akimirksniu. Ir dar vienas dalykas, kurį verta žinoti prieš išvažiuojant. Kiekviena šviesos juosta, kurią pamatysite tą naktį, kadaise buvo mažytė dalelė, kurią kometa Swift-Tuttle išmetė per vieną iš savo daugybės praskridimų pro Saulę. Kai kurios iš jų kosmose skriejo 100 metų, kitos 1000, kol galiausiai išvydai jas. Ačiū, kad žiūri, nepamiršk užsiprenumeruoti kanalo, kad nepraleistum kitų video. Iki kito karto.